Treneri, šiandien labai aukšto tempo, aukšto rezultatyvumo rungtynės. Kolega Ramūnas ir kas sakė, kad abi komandos gerai puolė, bet visiškai nesigynė. Ar sutinka su tokiu teiginiu? Iš dalies taip. Trūko tokio susikalbėjimo, susiklausimo gynyboj. Ir, sakykim, lemiamų momentų padarėm tikrai tokių netleistinų gynyboj klaidų, kur reikėjo susikeist, nepasikeitėm, pramiegojom, sakykim, taip, ir buvom nubausti už tai. Jau pirmam rungtynių kelnyje nemažai iš jūsų pusės matėm spaudimo, privertėt varžovus klysti. Bandėt pasinaudoti galbūt to, kad jie ketvirtadienį žaidė labai sunku mačą Baltijos lygoje? Ne, visiškai ne. Iš tikrųjų, mes lygiai tokio pat panašioj padėti, iš tikrųjų labai turim daug traumuotų žaidėjų. 4 žaidėjai žaidė, sakykim, ant vaistų. Taip, tai visi 4 legionieriai. Tai vat ir aš manau, kad mes stengiamės kažkiek išmušti tą, sakykim, jų polimą ir iš dalies tai pavyko, bet, sakau, lemiamų momentų iš tikrųjų trūko to susiklausimo ir to įvykdymo. Pirmoji rungtynių pusėje labai galingai rezultatyviai pavyko žaisti per Karolį Petrukonį. 4 kelnikai sėdo ant suolo, atrodo jau visiškai pervargęs. Pritrūko baterijų galbūt? Na, jūs labai teisus. Iš tikrųjų taip, pritrūko baterijų ir visai neblogai Paulius Petrilevičius įsiliejo į tą poziciją ir buvo agresyvus iš pokrepšio žaidime ir Karoliui jo sunku, sakykim, sezonas, visą naštą temt sunku pakankamai, bet džiugu, kad atsiranda žmogus, kuris gali jį pakeisti. Aišku, mūsų naujokas Antanas tai dar negali, sakykim, žaisti tokiam lygį, bet po truputį pratinas ir aš tikiuosi, kad turėsim naudos iš jo gal kitais metais. Šiomis rungtynėmis pradėjot 4 varžybų ratą ir vis dar pretenduojate į 8 poziciją. Kiek svarbu būtų iššokti tą play-offų traukinį? Na, mum labai svarbu, nes norisi pakliūti į atkrintamasis rungtynės, nes prieš sezoną, sakykim, ir deklaravom, kad minimum planas yra pakliūti tas atkrintamasis. Bet dėl vienokių ar kitokių priežasčių sunku ten pakliūt, bet tikrai įmanoma. Tai tam ir dirbsim dar.